Lietuvos jaunių rinktinė pateko tarp 4 stipriausių Europos čempionato komandų. Kazio Maksvyčio auklėtiniai penktadienį Siemens arenoje 84-51 nepaliko vilčių Graikijos krepšininkams ir iškopė į pusfinalį. Jame mūsiškiai susitiks su Serbijos komanda. Graikai priešinti sugebėjo tik kėlinį. Antrajame ketvirtyje Edgaras Ulanovas pelnė 9 taškus iš eilės ir padėjo mūsiškiams spurtuoti 16-6. Po šios atkarpos pranašumas tapo dviženklis 35-22. Po ilgosios pertraukos mūsiškiai ėmė triuškinti varžovus. Trečio kėlinio pabaigoje persvara pasiekė 25 taškus, 67-42 ir mačo baigtis buvo aiški. Nugalėtojams Dovydas Redikas pelnė 19, Deividas Pukis 15 taškų. Rungtynėse strigo labai puolimas. Sunku buvo apsiginti prieš jų lyderį 15 numerį Kisipopulą. Bet po ilgosios pertraukos, manau, perkanom tą graikišką riešutą. Kaip daug kas sakė, ir įsivažiavo puolimas. Jie graikai, kaip mums treneriai sakė, prilgė pertrauką, kad graikai po ilgos pertraukos trečią kėlinį. Jie žaidžia pradeda užsivedę, bet jeigu jo sustabdysim, tai bus viskas gerai. Pavyko greitas puolimas šiandien pagaliau. Daugiau greito puolimo užpuolėm, geriau susiginėm. Vienas žmogus, aišku, bėdų pridarė 15 numeris. O toliau viskas gerai. Atkirtom jų 7 numerį, kuris buvo irgi vienas iš lyderių. O daugiau nežinau, žiūrovai galbūt padėjo labai, užsivedėm ir pasiekėm tikslą. Mano rungtynės buvo išties sunkios, reikėjo iš pradžių nusiteikti labai stipriai psichologiškai, nes vis tiek čia ketvirtfinalis jau atgal kelio nebėra, manau. Manau, tikrai turėjom gerą skautingą. Vakar buvo diena laisva, palsėjom po sunkių rungtynių su Latvijais. Manau, susikupėm visi, užsivedėm ir stengiamės padaryti tai, ką turim padaryti. Labai mažai klaidų padarėm. Manau, tai į naudą, tik tais mums gerėja mūsų žaidimas, manau, ir rytoj turės būti dar tik geriau. Po biškį užuodį su kiekvienom varžybom vis siekiam to savo tikslo, tikimės, kad rytoj bus taip pat kaip šiandien ir laimėsim be šožovus didelių skirtumų galbūt. Pusfinaliai bus žaidžiami šeštadienį. 19 valandą prasidėsiančiame mače žais lietuviai, o 21 valandą 15 minučių Latvijai kausis su rusais. Vytautas Mikaitis, Martynas Pupininkas, Basket News LT.